Krepšinio mes tauta. Jau 100 metų žaidžianti. Religija antra. Tauta tikėjimu mes. Per amžius nesustingdomi. Nuo vėliavų plazdėjimo iki karaliaus Mindaugo. Mums palaikyti savus tai pareiga, ne paslauga. Laisva ir nesustabdomai galinga. Krepšinio mes tauta. Citadelė karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticket Market.